Sveiki, šį kartą pamatysite kelis fizinius pratimus, kurie galėtų padėti jaučiantiems priekinį kelio skausmą. Priekinis kelio skausmas dar yra žinomas kaip bėgiko kelias ir girnelės chondromaliacija. Štai keletą pratimų ir pademonstruosiu. Koja ištiesta ir sutraukiame keturgalvį raumenį. Palaikome 5-10 sekundžių ir tada atpalaiduojame. Sutraukiame ir atpalaiduojame. Pratimą kartojame 20-30 pakartojimų. Sekantis pratimas. Po keliu pasidedame volelę arba tiesiog kamuoliuką ar susuktą rankšluostį. Ištiesiame koją, įtraukdami keturgalvį raumenį, padėtį palaikome iki 5 sekundžių ir lėtai nuleidžiame kulną ant kilimėlio. Ištiesiame koją, švelniai spustelėdami volelį, bei koją nuleidžiame. Pratimą kartojame 20-30 pakartojimų. Sekantis pratimas – pradinė padėtis ant nugaros, kojos tiesios, tarp čiurnų elastinė guma. Įkvepiame ir iškvėpdami keliame tiesią koją į viršų. Įkvepiame, iškvėpdami keliame į viršų. Pratimą kartojame abiejoms kojoms po 20-30 pakartojimų. Kitas pratimas – gulint ant pilvo, kojos tiesios, tarp čiurnų elastinė guma. Įkvepiame, iškvėpdami keliame tiesią koją į viršų. Įkvepiame, iškvėpdami keliame į viršų. Pratimą atliekame abiejoms kojoms po 20-30 pakartojimų vidutiniu tempu. Kitas pratimas atliekamas prie sienos su mažu arba dideliu gimnastikos kamuoliu. Kojas pastatome šiek tiek toliau nuo sienos ir pečių plotyje. Įkvepiame, iškvėpdami tupiame iki diskomforto skausmo ribos. Per skausmą šį pratimą atlikti negalima. Iškvėpimo metu tupiame. Atliekame šį pratimą po 20-30 pakartojimų.